Dar vienas visai smagus kūrinys. Mūsų eteryje skamba, mes toliau įdami priekį, tęsime antradienio darbus, kas papietavę, kas nepapietavę. Ir yra tokia gyvenimiška situacija, sakykime, netgi apie tai yra knygose parašyta, kuomet, pavyzdžiui, vyras sutinka gražią moterį, jis nelauktai įtraukia pilvą, truputėlį pasitempia ir stengiasi galbūt nekvėpuoti. Ta esam patyrę visi, žinokit, aš jaučiuosi panašiai. Dėl kiek kitokios priežasties, mat pas mus šiandieną svečiuose asmeninis treneris Gytis Beikus. Gerą dieną. Sveiki visi. Ačiū, kad atkeliavot. Įtemptas matyt, kad grafikas pro švenčių. Nu taip, dabar sausis įtemptas grafikas. Daug pažadų, kurie bando visi įvykdyti juos. Aš įsivaizduoju, būna, ar ne, mesiu tą, mesiu aną, pradėsiu sportuoti, pradėsiu bėgiot, galbūt kažko atsisakysiu. Jūs pats davėt kokius pažadus nuo sausio 1? Taip, kaip ir kiekvienais metais padėti sakėt, savo pradėt klientų. sportuoti. Jo. Kiekvieno, matyt, kad trenerių istorija prasideda matyt nuo asmeninio pavyzdžio ir kada jūs pats nusprendėt pasirinkti sportą, pasirinkti tą tikslinę veiklą? Čia buvo prieš kiek metų? Pasakysiu gal nuo pradžių. Ta prasme, sportu pradėjau domėtis 13 metų. Kodėl? Todėl, kad gražūs vyrai atrodo atletiškai, taip. Sakykime, norėjau būti užaugęs, gražus vyras, pasitempęs. Ir tai labai mane sužavėjo iš tikrųjų. Pasirinkau lengvąją atletiką. Ir pats čia, kaip sakoma, ne tėvų įtaka, ne draugų? Tiesiog pats. Retas atvejis, sakyčiau. Dažniausiai kažkas pastumia ar nuveda, ar liepia daryti. Jo, manau, kaip ir kiekvienam žmogui, kurie meta svorį arba šiek tiek nori padailinti savo figūrą, jiem kažkoks tai trenkia, sakykime, žaibas, liaudiškai tariant. Tai va, ir jie radikaliai, sakykime, pakeičia savo gyvenimo būdą ir yra daug žmonių, sako, oi, aš negaliu to, mano vaikai, darbas, negaliu susistiguoti savo gyvenimo, sportui laiko nėra. Bet iš tikrųjų visada jo yra ir 3 kartus per savaitę, bent jau 2 kartus per savaitę, tai tikrai, manau, yra galimybė praleisti sporto salėje 1,5 valandos, optimalaus sporto, aišku, nepersistengiant. Tai va, ir manau, tikrai galima pasiekti rezultatus. Bet jūs 13 nebuvot apkūnus ar na... Ne, aš buvau labai liesas, vaikinukas. Reikėjo svorio. Jo, reikėjo raumens. Svorio. Ir šiaip neblogai pavyko priauginti raumenukų, ne lašinukų, bet raumenukų. Tai va, jie matėsi iš tikrųjų. Ir mane tai motivavo toliau į priekį. Ir nebuvo pertraukos nuo 13, kaip pradėjot, ar ne, tai taip ir... Buvo 1 metai, šiokia tokia pertrauka, sakykime. Kas buvo nutikę? Darbas, ar ne? Darbas, namai, televizorius. Jo, pradėjau dirbti ir, sakykime, pabandžiau kitokį gyvenimą, bet tai nebuvo visi metai, sakykime, be sporto. Tai buvo, sakyčiau, kokie 6-7 mėnesiai. Tai va, ir aš jaučiausi kažkaip neįprastai blogai. Supratau, ką reiškia miegoti 8 valandas ir neįsimiegoti. Supratau, ką reiškia raumenų skausmas, sakykime, padirbus sode. Tai va, nes kartais tenka padirbti. Tai va, o kai sportuoji ir dar nuvažiuoji į sodą, tai viskas einasi kaip iš pipkės. O tas grįžimas po tų 7 mėnesių tuomet prie to įprasto gyvenimo, to, kurį jūs mėgstat, jis buvo skausmingas ar lengvas? Lengvas, todėl, kad žinau pagrindus, nuo ko pradėti, sakykime. Tai galime apžvelgti labai trumpai, sakykime, čia. Tai pradėti reikėtų labai paprastai, nuo bazinių pratimų, kuo lengviau, sakykime, paskirstyti raumenų grupės. Čia visiškai pati pradžia, tas nulis, ar ne vadinamas? Kaip įsivažiuoti dabar, sakykime, ateinat į sporto salę, imate bendruosius kojam, sakykime, pratimus, tai presas vadinamas kojam spaudimas treniruoklyje. Tai va,
arba, sakykime, rankomis, tai yra nuo krūtinės spaudimas atsisėdus. Tai va, sportininkų posakiuose šiek tiek kitokie yra žargonai. Tai prašau, nebent labai negražus, aš nežinau. Ne. Spaudimo su štanga, sakykime, ten yra nuo soliuko horizontalus, jisai yra paskui galima vertikalus, bet pradžiai, sakykime, vyrams reikėtų nuo paprastų visiškai treniruoklių pradėti apeiti visą sporto salės inventorių. Plius yra treneriai salėje, manau, tikrai galite paklausti. Bet jis tikras vyras, jis atėjęs, jisgi žino, ką reikia daryti. Nu tai užsidedi, aš nežinau, aštuom ir stumi tikriausiai. Ir kitą dieną neteini paskui. Jo, būna ir taip, jo. Todėl reikalinga, manau, asmeninis treneris, kuris visą tai užkirstų kelią, kad nebūtų traumų ir tu toliau būtų motyvuotas sportuoti. O ką sako žmonės, kurie kreipiasi į jūs? Irgi sako, daviau pažadą, nepatinka veidrodį atspindys, norėčiau įlysti į džinsus, kokius nors ten, ar vairiausių matyt, kad yra priežasčių. Taip, šiandien, pavyzdžiui, turiu, sakyčiau, 3 žmonių grupės, kurie motyvuoti yra tik su asmeniniu treneriu sportuoti. Kita grupė yra, sakykime, kurie nori patys sportuoti, tačiau nežino, kaip tai atlikti taisyklingai, kad pajausti būtent tą raumenį ir kad išryškėtų, raumuo būtų netrumpas, pailgėtų. Jie visą tai jau maždaug jau būna apsiskaitę. Tai va. O trečia žmonių grupė, kurie, sakykime, nori pasiekti labai aukštų rezultatų, sakykime, ten padaryti 6% riebalų kūne. Tai bet tokių matyti jau nėra labai daug. Labai jo, nėra daug. Tačiau atsiranda entuziastų, ypač pavasarį. Gerai, kuo rizikuoja žmogus, kuris, irgi davė pažadą, kažkaip nepatogu dabar prieš kolegas, įsijungęs YouTube, pasižiūrėjo kažką, gal kažką lyg ir paskaitė, ir, kaip sakoma, pradėjo jisai, saviveiklą užsiminėti. Gali matyti trumpai, visą tai tęsis labai. Taip, galėtų būti labai trumpai. Šiaip namuose, ką rekomenduočiau, pradėti su savo kūno svoriu, pradėti sportuoti. Jeigu kažkas yra tokių žmonių, kurie mėgsta man, skambina, rašo, kurie nori pradėti sportuoti namuose, tai namuose mažiausia tikimybė, bent jau statistiškai yra... Nekilnokit fotelių, matyt, kad jo. Televizorių. Tai yra didžiausia... Tiksliau, mažiausia galimybė yra, sakykime, namuose, kad atsirastų trauma. Tai va. Tai čia mes kalbam apie kokius pratimus? Atsispaudimai, atsilenkimai? Taip, atsispaudimai, atsilenkimai, tačiau tie patys atsispaudimai, tie patys atsilenkimai reikia taisyklingai daryti. Tupiant reikia, kad keliai neišeitų į priekį. Tai va, jo. Gerai, jūs kaip specialistas į būsimą klientą pasižiūrėjęs, per kiek laiko suprantat, kokia programa jam tinka, kaip jam reikėtų sportuoti, kaip sudėlioti viską. Tai matyti yra ganėtinai paprasta, kai turi daugiametę patirtį. Taip, aš turiu treniruočių formą, jeigu bendrauju internetu, tiesiog užduodu keletą klausimų, kurie susiję iš jo, sakykime, darbo. Gerai, įsivaizduokim, kad aš esu jūsų klientas ir aš rašau, mielas gyti, daviau pažadą sausio 8, nepatogu prieš kolegas, reikia kažką daryti. Taip. Tai gal jūs man galėtumėt pagelbėti šiuo atveju, nes, kaip suprantu, nelabai turiu patirties ir nelabai turiu ir žinių. Kur jūs sportuoti? Aš norėčiau sportuoti ir namuose ir galbūt derinti su atėjimu į sporto salę. Kiek kartų per savaitę? Šiaip norėčiau visai nesportuoti, bet kad reikia, 2-3. Tai manykim, kad galima taip, ar ne, 2-3 kartus. Ar tai nėra gerai iš pat pradžių? Taip, 2 yra visai neblogai. Visai neblogai, 3 yra gerai. Jau labai gerai. Taip, bent jau pradžioje, taip. Bet aš nenorėčiau, kaip čia, siekti labai aukštų rezultatų, tiesiog, norėčiau numesti riebalą, priaukti raumenio. Viskas įmanoma. Gytis į mane žiūri dabar ir kreipo gal, sako, ką tu jokus mėgsti čia dabar. Ne, viskas įmanoma iš tikrųjų. Tai vadinasi, man reikėtų tada apsilankyti, ar ne,
treniruoti pas jūs ir jūs pasižiūrėtumėt, ką aš galiu arba ko aš negaliu. Taip, įvadinę tą treniruotę pasidarom, tada dar daugiau atsiranda tas, sakykime, tarp mūsų ryšys, kurį mes suprantam, ko mes norim iš vienas kito. Sakykime, jūs norite optimalios treniruočių programos, kad jūs nepervargtumėt ir tuo pačiu optimaliai išnaudotumėt raumenų galimybės ir pasiektumėt norimus tikslus. Tai čia yra labai svarbu tas dalykas, kad tarpusavį mes gerai susibendrautume ir suprastume vienas kitą. Gerai, mes dar nepaminėjom mitybą. Na, kažką reikia keisti tuomet, jūs aiškinatės, gal žmogus, sakykime, tais cepelinais gyvena dieną iš dienos ir tas galbūt sportas jam visai nepadės? Kiekvieną kartą susitikdamas su klientu ką valgiai. Taip. Mitybos įpročius reikės keisti vis tiek daugiau ar mažiau matyt, kad apsilankius pas jūs. Taip, vieni sako 50, kiti 60%, aš sakau 55 mityba atsako. Yra kažkokie produktai, kurių tiesiog atsisakai ir taškas, ir čia be diskusijų. Dabar galvoju. Žinau, šašlykas su šoninė. Aš taip dabar įsivaizdavau, kad... Ir jūs tą mėgstat, jo? O, retkarčiais taip. Supratau. Negalima. Tai galima tada jį įterpti į tą laiko intervalą ir suskirstyti kitus maisto produktus, kurie užpildytų, nes yra angliavandeniai, riebalai, baltymai, gerieji riebalai, tie blogieji vadinamas bendrom. Visi kažkaip įsivaizduoja tos mitus, kad vištienos krūtinėlė garuose, ryžiai be nieko matyt, kad, ir šventa dvasia gal kokia. Čia taip nėra. Čia aš pats asmeniškai ryžių nemėgstu ir iš viso aš pasakysiu, ryžių Lietuvoje beveik nėra, kuriuos galima valgyti. Čia iš pėties buvo riešta, aš dabar galvoju, kažkas kėlė šaukštą prie burnos ir sakė, ne. Jo, tai aš ryžių nelabai, grikius valgiau iki tol, kol dabar neišgirdau. Kad ir grikių nėra. Jo, kad žiniasklaidoj. Jo, tai šiaip visada siunčiuosi iš ūkininkų ekologiškus, tai jie šiek tiek visai kitokie negu čia kur parduotuvė. Supratau, bet grūdinės tos kultūros, ar ne? Taip, bet jūs negalvokit, klausytojai, kad, sakykime, tas maistas yra kaip ir prievolė, kaip ir dar kažkas, tai yra gyvenimo būdo dalis, kuri, sakykime, jums atneša džiaugsmą, naudą ir jūs geriau jaučiatės ir jūs tiesiog tai tuo... sakykime, tą grikį suvalgė ūkininko ir tą parduotuvinį jūs tikrai pajusit skirtumą. Jo. Jeigu aš būčiau geras mokinys, klausyčiau visko, ką jūs sakot, ką jūs liepėt, nesimuliuočiau, po kiek laiko aš pajaučiu rezultatą ir, kad tikrai kažkas daro su manim, kad aš nesikankinu treniruotėse, bet, jau yra pagerėjimas. Duosiu tokį statistinį dalyką, kuris labiau apčiuopiamas, tai buvom surengę pasiruošk vasarai per 3 mėnesius projektą. Taip. Ir dalyvavusių praeitais metais buvo, kurie baigė, dalyvauti 18 ir už praeitais metais 11, kurie baigė. Tai mes padarėm statistiką, davėm jiem mitybos planus, treniruočių programas ir, ta prasme, intervalas vyrų būtų, sakykime, riebalų dienos metimas būtų nuo 80 gramų iki 120. Tai jūs įsivaizduojat, beveik pusė pakelio varškės per dieną numeta žmogus riebalų. Tai aš sakyčiau, čia labai dideli ir nuostabų skaičiai, norinčiam numesti svorio. Jo, vyras, moteris iki 80 gramų. Tai yra normalu iš tikrųjų, todėl kad moteris yra mažesnės, mažiau sveriančios. Tai ir todėl tokie skaičiai gaunas. O kas atsakingiau į treniruotės, visi žiūri, vyrai ar moteris? Kas taip nuoširdžiai, širdies taip jau? Tie žmonės, iš tikrųjų, kurie net nesitikė, jiem kažkas tai, kaip sakau, trenkia žaibas. Jo, ir jie viską daro taip, kaip reikia daryti. Tai tiesiog gal
gal ir sakyčiau 60%, gal moteris yra atsakingesnė. Tačiau drįsčiau abejot, bet, sakykime, klienčių gal 60%, jeigu kalbant apie moteris ir vyrus. Gerai, mes darom trumpą muzikinę pauzę, grįšim ir pokalbį būtinai pratęsim. Iš tikrųjų, neveltui mes čia Scamp kūrinį Sportas grojame, mat visai smagiai šnekučiuojame su asmeniniu treneriu Gyčiu Beikumi. Antroji mūsų pokalbio dalis ir man visuomet įdomu, kiek mokinių gali turėti asmeninis treneris, kiek žmonių galima taip produktyviai išmokyti, patarti ir jiems padėti, kovojant su svoriu, su viršsvoriu ir panašiai. Manau, kaip vienas garsus treneris sakė, optimaliausiai yra 5 turėti. Tik tai? Jo, 5, todėl atsiminsi, ką darėm, su kiek darėm, kokius pratimus ir keletą niuansų. O toliau prasideda, yra gal kažkas turi 10, mačiau treniruočių, 12, siekia rekordus, bet tai nėra produktyvu, sakykime, trenerio atžvilgiu. Kada geriau sportuot? Ryte, vakare, dieną? Yra kažkokios taisyklės? Pasakyti, aš nežinau, ar paprastai, ar iš praktikos, galbūt iš praktikos, kuri matosi, ar ne iš darbų. Čia yra 2 tiesos, kurios kertasi ir dažnai užduodamas šitas klausimas. Aš labai geras klausimas. Jo. Yra vyturėlių, sakykime, vadinamų, ir yra pelėdų. Taip. Tai tie, kas mėgsta darbus nudirbti ryte, sportuoja ryte, o, sakykime, tie, kurie pelėdos, kaip tu jį priversi, jeigu organizmas miega. Kankinsis vargas. Jo, kankinsis. Nors moksliškai pagrįsta, kad ryte yra daugiau sudeginama riebalų, o, sakykime, efektyviausia dabar kalbama apie pasiektus rezultatus, tai, sakykime, užaugintus raumenis. Taip, jeigu vyrui kažkur tai kas 12 valandų yra aukščiausias testosterono kiekis. Tai testosteronas ryte anksti labai būna. Kada prielys negali. Tai va, tarp 4 ir, sakykime, 5 ir ryte ir dieną, sakykime. Jūs galite pastebėti, kai visas moteris jums pasidaro gražios, tada atkreipkite dėmesį. Jūs tada geriausia bus sportuoti. Man 6 valandas. Aš tik įsivaizduočiau, kad turėtų būti. Tai super. Aš galiu daugiau numest svorio, daugiau priaut raumenų. Tai va. Jo, o moterims tai labai įvairiai, žinokit, priklauso nuo, sakykime, nuo daug variantų tokių, stengiamės vis tiek suderinti ir darbą, ir poilsį, ir tai labai iš tikrųjų, kartais būna sunku iš tikrųjų, bet viskas yra įmanoma iš tikrųjų. Vienam interviu jūs sakėt, kad apskritai yra nerealus dalykas, kuomet pora ateina kartu sportuoti. Žmonės, kurie kartu būna, kartu gyvena, tuomet galima daug daugiau nuveikti ir produktyviau dirbti. Taip, atsiranda ryšys tarpusavio. Ir negali taip kažkaip prisimuliuoti ir visą kitą stengiasi labiau. Santykiuose jo, ir ta ugnelė atsiranda iš tikrųjų iš vyro pusės, tai labai, kada jo moteris daro neįprastus, jūs įsivaizduojat, neįprasti pratimai, sakykime, ir vyras gali leisti savo žiūrėti į savo moterį. Ramiai, man dar dirbti reikės. Tai va, čia vienas niuansas iš tikrųjų yra, o kitas niuansas yra tai, kad jie kitoje aplinkoje pabūna be vaikų, ne kažkur oficialiai, o dėl savęs. Grinai praleisti kartu laiką. Tai va, suderinti sportą, fizinį aktyvumą tokį ir mielai praleisti laiką, tai manau super. Vienas iš svarbiausių matyti dalykų, kaip iš vis pasirinkti trenerį, kaip jį susirasti, nuo ko pradėti, nes Vilnius miestas didelis ir norinčių sportuoti yra daug ir matyt, kad norinčių treniruoti irgi yra. Tai kaip neprašauti ir pasirinkti tą, kur tikrai padės ir pagelbės? Tai yra sunku, manyčiau, pasirinkti teisingą, nes Vilniuje dabar leidžiama pabaigti kursus trenerių per, visi vadina čia liaudiškai tariant, per 8 dienas. Rimtai?
Jo, tai čia yra 8 šeštadieniai ir tu esi treneris. Taip, tai šiek tiek nesakau, kad, tai nesakau, kad venkite tokių trenerių, bet tie treneriai tada turi, sakykime, eiti į kursus kažkokius papildomai, stengtis, tobulėti, gauti sertifikatus, nes, sakykime, dauguma jų pabaigė, sakykime, tuos kursus ir toliau nebesimoko, nebetobulėja. Ir tai yra šiek tiek blogai, todėl kad yra technologijos, keičiasi, sporto požiūris keičiasi. Negalima atsilikti jokių būdų. Tai jūs pats, tikrai daugiau matyt, kad negu 8 šeštadienis esat mokęsis. Taip. Aš baigiau sporto bakalaurą ir visiems sakau tik tai, o ta prasme, įsmulkinant, tai būtų specializacija, tai mokytojas galiu būti, šiek tiek ir dirbau. Mokytojų turėjau būrelį su jaunimu, fitneso būrelis vadinosi. Tai va, 6 metus iš tikrųjų vaikus rengiau. Geras. Tai va, visai neblogi pasiekimai. Tai va, ir yra jaunuolių, mergaičių, jau dabar, nežinau, mamos tikriausiai jau jos, kai kurios. Tai va, ir yra išvažiavusių kitur, toliau sportuoja. Tai va, dėl to labai džiugu, iš tikrųjų. Tai va. O konkurencija, tokia jaučiasi tarp trenerių kažkokia, aš nežinau. Pavyzdžiui, ateina pas jūs būsimas klientas, o jūsų darbotvarkė vis yra perpildyta ir jūs niekaip negalit jam padėti. Jūs galite rekomenduoti draugą, kolegą, dėl kurio, kaip sakoma, sąžinė bus rami paskui. Taip, yra. Yra tokių keletą, sakykime, su kuriais susibendravę ir jie yra nearogantiški, kaip dauguma yra, pasikėlę. Tai va, sakykime, vadinkim taip juos, kad jie viską žino. Visko žinoti, kaip visi žinom, neįmanoma. Bet stengtis galima. Taip. Jo, stengtis galima. Tai yra keletose klubuose, yra trenerių, kurie stengiasi iš tikrųjų žmonėms padėti. Ir jeigu jūs galite ir man parašyti, sakykime, arba Facebook'e, arba surasti mane per Google. Tiesiog rašom Gytis Beikus ir jau Google'as turi paruošęs atsakymus. Tai kurioj Lietuvos daly, sakykime, būsit, nes turiu trenerių Kaune, Klaipėdoje, sakykime, Panevėžyje ir Šiauliuose dar tarp kitko neturiu. Ieškosim, reiškia, ar ne? Jo, ieškosim. Ir kadangi pats iš Utenos, tai Utenoje turiu keletą irgi. Taip. Tai va, tai jeigu ką galite kreiptis, rašyti, tikrai rekomenduosiu. Ir manau, kiek galėsim, padėsiu. Gerai, o kiek jūs pats praleidžiat valandų dirbdamas prie savęs, aš nežinau, jeigu sakėt, kad 1,5 valandos 2-3 kartus per savaitę čia eiliniam žmogui, tai tada... Aha. Tai čia jūs nustepsit. Dabar nieko nedarot, tai mes išbrauksim pusvalandį tikrai iš to. Aš sportuoju 45 minutės, bet... Kaip? 4 arba 5 kartus per savaitę. Į kaip išeina? 45 minutės. Čia gera tokia pietų pertrauka. Taip, aš sportuoju todėl, kad aš galiu sau leisti, aš esu sporto salėje, aš padarau apšilimo, tempimo pratimus ir plius sportuodamas darau tempimo pratimus, greičiau atsigaunu raumuo, mano treniruotė ypač efektyvi ir išnaudoju tą laiką super efektyviai. Todėl ir nepervargsiu, sakykime. Tiesa, yra klientų pas mane, aš dabar daugiau dirbu Europos Lemon Gym'e. Tai yra klientų, kurie turi valandą lygiai, kurie verslininkai yra, arba tam tikri žmonės, kurie labai laiko neturi. Tai jie atvažiuoja vidury dienos
ir sako, man čia ir dabar mes turim pasportuoti. Bet tai įmanoma, ar ne? Taip. Net ir, tarkim, be Taip. tokios patirties kaip jūsų, sutilpti į valandą ir pasiekti rezultatų. Taip, pasižiūrime, aišku, į širdį, ar širdis temps, jo, tai viską išanalizuojame, tiesiog tada viską suanalizavus, tai analizė vyksta savaitę 2, priklausomai nuo kliento, koks yra ir kokie siekiai. Tai va, viskas individualiai, viskas yra daroma. Sako, mokytis niekuomet nevėlu sportuoti. Sportuoti ypač. Reikia visą laiką. Ta prasme, yra dabar tiek motyvacinių video, filmuotų medžiagų, tiek motyvacinių, sakykime, pasisakymų tokių ir dabar vakar mačiau 78 metų močiutė sportuoja, ten pristraukimus daro, bet jinai, ta prasme, jo šia gyvenimo dalis, čia, sakykime, jinai pašventusi sportui. Tai niekas nesako visiems taip elgtis. Tiesiog jūs turite atrasti harmoniją tarp savo fizinio kūno ir dvasinio. Tai va, kad vienas kitą papildytų. Jeigu darbe emociškai pavargote, jūs privalote išsikrauti ir fiziškai, todėl kad viskas kaupėsi į vidų. Ir mes grįžtam prie pokalbio pradžios, kai sakėt, ar ne, kad tik mes patys įsivaizduojam, kad to laiko nėra. Laiko yra, reikia jį surasti tiesiog. Taip. Svarbu, kad būtų noras. Taip. Tiesiog sudėlioti, atsisėsti su treneriu arba su antraja pusė, kada jeigu jūs norite dviese sportuoti ir jūs mažai kartu praleidžiate laiką, tai aš siūlau poroje sportuoti ir vienas kitą palaikyti, motyvuoti. Čia yra pati geriausia iš tikrųjų motyvacija. Šiaip turiu klientų ir užsieniečių, kurie, sakykime, skraido labai daug, dirba, tačiau atskrisdami čia pas mane užsuka. Tai va, ir mes bendraujame arba lietuvių, arba anglų kalba. Tai žodžiu, mėly klausytojai, keliaujate į Facebooką, renkat Gytis Beikos arba ieškot Google ir tuomet jau teiraujatės arba paties Gyčio pagalbos, arba Gytis va nukreips. Visur išskyrus į Šiaulius, ar ne? Šiauliuose nėra Šiauliuose. Kol kas, jo. Gerai, ačiū Gyti, kad atkeliavai, buvo labai smagu, daug naudingo sužinojo mūsų klausytojai. Ačiū jums, iki kitų kartų. Iki. Radio stotis Kelyje.